Ačiū. Na, o mes iš Kauno, žinot, kad Kaunas yra metalo miestas, tai mes padainuosim. Ne, iš tikrųjų tai bus baladė. Are you ready? Kai ateina naktis ir giliau liūdesi, aš šaukiuosi tavęs, mano meilė šviesi, nori skristi aukštyn, ten kur tu gyveni, aukštasis dangau. Kartais tu taip toli esi, kad dar liko man lauk, kol paskesi. Tavo glėbio mano vietą, mano šviesa. Aš klajojau tamsybėse, kai be tave. Kad nežūčiau naktį, kad nelikčiau skausme, tu tik vienas gali man tapt gyvybės ir svet. Su tavim aš gyvensiu ir iškesiu visas kančias, o mano vieta, mano šviesa. Visa lėmėtė savyje,
visa tiesa ir ramybė mano širdį. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ačiū, ačiū. Žinot, mūsų šiandien atvežė mūsų vicemerė ir country festivalio prezidentė Elena Čekienė. Ačiū jai. Ir ten pas mus tame festivalyje tokiamės gitaromis groja. Tai šitą dainą aš pavadinau, kas pagruos smuiku. Tai pabandysim turbūt. Galima tą mikrofoną įjungti. Vieną, o, ačiū. Man patinka LT žvaigždės, su jomis labai smagu. Rytis, Radži ir Minėtas, ir kiekvienas iš jų kietas, tą aš viską suprantu. Bet kas iš jų pagros vaikų? Stilius mandras, su jo groja Aleksandras. Jei kontraktą parašyti ir gražiai jo paprašyti, gitarą jis groš tai štai. Pažiūrėkite, vaikai. Žvaigždės, su jomis labai smagu. Rytis, Radži ir Minėtas, ir kiekvienas iš jų kietas, tą aš viską suprantu. Bet kas iš jų pagros smuiku?